po audringo sekso bičiukas guli lovai šalia mergina. Jis taip rūkytų išsinarėjo, sako, aš parūkysiu, galima, galima rūkyk čia. Jis išsitraukė iš kelnių kišenį cigaretę, išsitraukė cigaretę, apsižiūrė, neturi žiobtuvėlio. Sako, jie gal žiobtuvėlį turi? Ne, sako, ten spindelis stalčių likti buvo. Jis atidaro stalčių, guli degtukų dėžutė, paima tą degtukų dėžutę, o degtukų dėžutė padėta ant nuotraukos. Vaikinas kažkoks, nuotrauka remelė. Jis taip paima, jie sako, o čia... Čia tavo vyras? Ne, ne, nu baig, ar čia ne vyras, nors gi ne vens. Tai čia tavo draugas? Ne, ne, nedraug. O tai kas čia toksai? Rėmelė, nuotrauka? Baig, zuikutė. Čia aš prieš operaciją.